Talino kinostudijos gamyba. Nauji operatoriaus Kipso nuotykiai. Autoriai Keikas ir Parsas, režisierius statytojas Parsas, operatorius Lomanas, dailininkė Ščiukina, kompozitorius Pertas. Lietuvių kalba įgarsino Lietuvos kino studiją. Dubliažo režisierė Rudzinskaitė, garso operatorius Kvietkauskas. Pažįstavas, kino operatorius Kipsas, sveikas atvykęs, na, lip čia pas mane. O, televizorius, labai mėgstu televizorius, viską galima žiūrėti, netgi tai, kas vaikams neleidžiama. O čia visai ne televizorius, tai labai gudri mašina, ji tiesiog stebuklus daro, aš to jau tau parodysiu pavasarį, lukterk valandėlę. Oi. To jau. Oi, kokios gražios gėlės, ar čia alyvos? Visai ne alyvos, tai nuodingas ir žalčialunkis. Jis žalčiaėda? Ne, aš netailės parašiau, klausyk. Žalčialunkis mus vilioja, bet atminti reik nūnai, kad ir žalčiui tam be kojui neša mirti jo nuodai. Kaip gaila. Tai brolau, grožis apgaulingas. Taip. Na, žiūrėk toliau. Pasipuoš baltais žiedeliais, o paskui ir raust pradės. Pažįsti ją? O kas jos nepažįsta? Tirpte tirpsta burnoje žabokė. Žiūrėk tu man, šaunuolis. Kokios čia uogos? Tai mėlynės. Gražios mėlynės, mėlynės mėlynos. Tai mėlynių žiedai, juk mudu žiūrime pavasarį. Nuostabu. O kas čia? Matai, kokios žiedų kekės, tai bruknės. Nejaugi, paprastos bruknės ir taip žydi. Nesinori tikėti. Todėl, kad tu niekada nesimatęs jos žiedų iš arti. O dabar pažiūrėkime į pelkę. Kasgi ten taip sukasi, a? A, tai tekšė sukasi, darbuojasi. Mane lengva užaukti ir dar žiedelius įskleisti. Gražučiai, baltučiai. Taip, tekšės žiedai balti kaip sniegas. O tikrosios jos sesers šiaurinės avietės rausvi, matai? Ui, paspauskit, tegu jis įskleidžia. Kaip gražu. Šiaurinė avietė pas mus reta viešnia. Jos gimtinė tolimoji šiaurė. Tarsi pailsusi nuo sniego balto, gamta jai lapelius nudažė. Skaiščiai raudonai krumelius aptaškė. Skaiščiai raudonai krumelius aptaškė. Kokia gera mašina. Galima paspausti, nors kartelį. Pabandyk. Oi, prošalį palindo. O jau pataisysim, taip. Kas čia? Kur tik žvelgi, kur tik dairais, piktos vilkauogės žiedai. Nuodinga, tada šalin.
O čia kas? O čia piktoji juodžolė, kas paragaus, tas galą gaus. Fū, kokios. O dabar pamatėj medį. Nors čia taip pat uogos. Šermukšnis žydi. O dabar aš tau užminsiu myslę. Dėmesio, kokia čia gėlė? Pienė. Oi, mirsiu iš juoko. Juk čia spangolė. Spangolė. Žinoma, apie ją aš tai ką parašiau. Kemsinu aš tarp samanų, rasi spangolės žiedų, puošniais rūbais rėdos, jei nebaisos bėdos. Puikios eilis. Žiūrėk, ką aš tau dabar parodysiu. A čia taip pat myslė? Ne, čia ne myslė. Oi, senas pažįstamas akademikas Vabalas. O kągi jie dienai daro? Renka žiedadulkės. A, čia jų dulkių sirblys, taip jie valo gėlės. Ach, visai ne. Matyt, kad tu nieko nesupranti. Šios žiedadulkės labai reikalingos. To jau aš tau paskaitysiu paskaitą. Eime. Žiūrėk. Kiekvienas žiedas turi lapelius, kokelius ir piestelę. Žiedadulkės nuo kokelių patenka į piestelę ir užsimezga vaisius. Aišku. Dabar aišku. Važiuojam į mišką. Važiuojam. Ой, кем жемогю? Вы рапсирикай. Betgi čia žemogės? Ne, kipsai, tai ne visai paprasto žemogės. Ar galima jas valgyti? Galima, labai skanios, kvapnios uogos. Saldesnės už žemogės. Tai laukinės braškės, laukutės. Matai, stiebelis visas plaukeliais apaugęs. O žali lapeliai tvirtai laiko uogą. O žemogė... Štai, žemogė! Tikrai, jos taurėlapiai įsiskleidę. Graži uoga. Matai? Tu jau nufilmuosiu. Ei, palauk, kipsai. Puikiausi kadrai. Oi, gelbėkit. Oi, prašau atleisti. Nieko, aš pats kaltas. O kodėl žemogė su taškeliais? Tai sėklos. Beveik visų uogų sėklos viduje. O čia išlindusios į paviršių? O štai ir avietė. Matau, labai avietinė avietė. O čia mėlyna avietė. Ne, brolau, tai gervuogė. Pakelėje prie kelmiuko auga gervuogių krūmiukai. Nors spigliuoti kaip ežys, bet uogienė tik laižyk. O čia raudonoji tekšė, šiaurinė avietė. Pameni, aš tau apie ją pasakojau. Pamenu, reta viešnia auga šiaurėje. Ar ją galima valgyti? Žinoma, ir kokia skani. O čia sirpsta paprastoji tekšė. Tik tu pažiūrėk, kaip ji žadina apetitą. Kietutėlė. Blizganti. Tarsi saulės lašeliai nukritę iš dangaus. Tai jau aš ją nufilmuosiu. Atsargiai, jei nežinai tą kelio, nesuk iš kelio. Gerai, kad nesukau. Tik pažiūrėk, kur mes atvažiavom. Oi, tikras uogų miškas. Vaivoras, kadaise ją praminė girtuoklę.
net laikė nuodinga. O kaltas buvo jos kaimynas Gailis. Galva skaudėjo nuo jo kvapo. O girtuoklis geros uogos. O šitas uogas pažįsti? Pažįstu. Tai velynės, mėlynos kaimynės. Renku aš jas linksmai, nudažys man lupas tamsiai mėlynai. Tu irgi poetas. Kokie ilgi karoliai? Tai šermukšnis, čia mūsų šermukšnių kombinatas. O kur jie eina? Tiesiai nuo medžio į cechą, pas mus viskas mechanizuota. Ai, kaip tau negėda, kaip tau negėda. Na, kokie šermukšnė nauda, jo uogos karčios. Ką tu kalbi, nieko tu neišmanai. Darbščiose rankose šermukšnis, tai uogienė. Kisėlius, naudingos sultis, kvapni arbata ir net miltai. O kokį vyną galima padaryti? Nepamenu vieną kartą, taip, vadinasi. Oi, kipsai, sustok, ką tu darai? Avarija! Ką tu darai? Juk taip tu visą produkciją atgal į medį suvarysi. Bruknės. Taip. Žiūrėkit, kokie monai, visos bruknės jau raudonos. Matai, kaip gražiai gamta derina spalvas. Tarp pilkų samanų raudonos bruknės tarsi karoliukai. Ech, atsargiai, kipsai, atsiminė, aš tau rodžiau šį augalą. Puikiai prisimenu juodžolį. Juodžolį? Kas paragaus, tas galą gaus. Galą gaus. O kamerai nepakenks? Kamerai nepakenks. Gali ramiai filmuoti. O valgyti miške galima tik tas uogas, kurias pažįsti. Askorbinikum. Acidum askorbinikum. O, puiku, užrašykite 15 mm. Užrašėte? Vieną valandėlę. Dėkuoju. Tyrinėjam spanguolės. Spanguolės turi labai daug vitamino C. Tai puikios sultys, kisėlius. Vilkauogė. Na, manęs dabar neapgausi. Jos lapai netokie kaip mėlynės. Ir viena vienintelė uoga. Ohoho. Gražumėlis. O, tikriausiai pati skaniausia. Tojau paragausim. Oi, Bruknė, žiūrėk, kuris lenda. Jis apsinuodys. Juk čia nuodingasi žalčialunkis. Kam jiems žalčialunkio verčio valgytų mano mėlynių? Avietė, tu aukštesnį sustabdyk. Neliesk. Gali numirti. Tai žalčialunkis. Verčio mane suvalgyk. Ne, mane aš dar saldesnį. Ne, paragauk mūsų. Draugai, tegu jis pats paragauja. Kuri saldesnė? Tylėk tu modė. Oh, nuodingosi žalčialunkį. Girtuoklės už visą saldžiausią suvalgyk mus. Aš už visą saldžiausią. Ne, aš saldžiausią. Spanguolė saldžiausią. Aš saldžiausią. Aš saldžiausią.
ką kvailė, turtuvas šaunus? Puikus kadrai. Į krepšį marš? Tai buvo mūšis, o dangau, jame ramybės netekau. O aš ausies. Ogi štai jį. Imk. O, ačiū. Mušeikos, gėda. O kas sukurstė? Nuodingosios uogos. Suimti jas tojau. Atsiminkite visi, kad jos piktos ir negeros. Tegul niekas niekada prie jų neprieina. Tegul niekas jų niekada nevalgo. Betgi jūs valgomosios. Įsikraščiavo, aš geresnė, aš skenesnė. Gėda, teismas žino, kad... O kaski čia? A, B, C. Kas čia pas mus atvyko? Разгличе. Касьюс. Аж поливитаминас висоменис гинеес. О чем оно намилеть не витамины? А? Б. С. Прошел жодю. Прошти жинома квайла. Ир огос берейкало гинчес. И пожюреките яс. Висос валгомос огос лабай наудингос. Juose daug vitaminų, ypač vitamino C. Ar galima ją smerkti? Ne. Seniai daugžiniai, atleiskite joms. Gerai, tebūnė taip. Na, uogos maršas šakelių, iki msynus, po krumeliais ir lapeliais, tegu jūs myli visi vaikai. Valios, seniai!